jei ne tie debesys, kurie buvo tikrai žemai, apie 150 metrų, tai visai nelabai ką būtų su dronu ir be pafilmuoti. Vien plantacijos, kažkaip nikokai. Tai tie debesėliai tai biški išgelbėjo, buvo įdomu tarp jų paskraidyti su dronu. Ir ne lietaus debesis, tai smagu, nes kai būna lietaus, tada ne piragai. Atskrendi su dronu, žiūri šlapias biški. Velkasi čia. Varykti greičiau. Tuoj paduos juodo dūmo. Jo, kalno kamštis prasideda. Šitas, aišku, bandys aplenkti. O, nesvarbu čia. Kalnas, ne kalnas, leidimasis, tai bus posūkis. Jeigu yra bent menkiausia galimybė lenkti, lenkia. Vakar nespėjau nufilmuoti. Važiavau. Visą fūrą ant šono apvirtus. Tai va taip ir atsitinka. Jo, šiaip tais žiauriai važinėja. Ta prasme, juostos tai aišku neegzistuoja, tai čia ir taip aišku. Bet šiaip visur bando lyst, lenkt, kažkur tavo vieną sekundę, minutę sutaupyti. O paskui bum, kaktomuša. Arba nuo kelio nuskrenda. Nežinau, kurie prilėks. Ir taip sąlyginai jos visos greitai važiuoja. Jos greičiau už motorolerius ir lakso. Už lengvas jas greičiau, tai čia dar bandyt kažką aplenkti, nežinau. Bet jau čia pas jos kultūrai, kraujyje. Visi lenktyniauja. Paprašiau esiją rūk. Išgersim. Jau pavalgiau. Biškio įgavo energijos. Turiu 5 kilus, tai galvoju, jeigu stabtelėti. Atsipūst. O, kaip ledas kaldamas šiandien. Šiandien nieks nešaldo ledukais, kubeliais. Tokį guzą, maišiuką sušaldo ir tada jį dubasina su akmeniu. Kažkas su akmeniu, kiti su plaktuku, bet principas toks pat, iš maišiukų. Tokį vieną guzą paskaldo, įdeda į tokį indą ir iš jo paskui įmato ledą. O man sakė, kad šitas ledas nėra iš geriamo vandens. Nežinau, kaip čionais vyksta šitas reikalas. Bet jeigu čionais nėra iš geriamo vandens, nu ką padarysi? Dažniausiai aš sugeriu gėrimą iki tol, kol ledukai sutirpsta. Tai ledukus irgi sugeriu. Koks skirtumas? Svarbu nepratrėsti. O pratrėdęs kaip ir nebuvau. Tai jeigu per 2 mėnesius jau atsilaikiau, tai manau kažkokį imunitetą įgavau. Šiandien vietinį. Maistui, gėrimams. Google rodo, kad dabar 29. Turbūt taip ir yra. Bet čia ta temperatūra iš tiesų nekito, tos 2 mėnesius visą laiką ta pati. Tarp 28 ir 32 ant pavėsio. Dabar buvau sustojęs nusipirkti atsigerti ir vienas vyrukas. Nu ten degalinės darbuotojas sako, not too hot. Sakau, I'm getting used to. Pradėjo žvengti.
Ne, tikrai jau prie temperatūros tai pripratau. Aišku, fainai įeiti į parduotuvę, kur kondicionierius, ten plus 20, malonu, gera. Ir bam, išėjai į lauką. Bet tik kelias sekundės ir vėl norma. Tai įdomu bus, kai grįšiu į Lietuvą. Jo. Su šuba reikės po lauką vaikščioti. Turiu čionais irgi treningiuką ir termo rūbus. Nei to dar neteko dėtis dėl šalčio. Standartinis sekmadienis. Ei, ei! Lemba. Judom link Palembango. Rytoj pasieksiu. Kaip po 90 km antras kvepavimas atsiranda. Dabar 103 ir po 4:20. 5 valandą stosiu pavalgyti. Tai šiandien vėl bandysiu link 130. Jo, gal iki 9 kilų pompuoji kalniukais, kūnas įšyla. Rūvenis sukėtėja ir paskui jau varai per visus kalniukus vienodų ritmų. Ką tu čia darai? Kažkokį miestą važiavau, bet tu ir išvažiuosim. Visur mečetės tvarkos, stato, renovuoja. Įdomu, kiek jų yra. Tūkstančiais, tikrai tūkstančiais. Nu ką, lis, nelis. Saulė irgi tokia uždengta. Tai vakar, kai rodžiau, kad žaibai ateina, tai trečią nakties taip palyjo gan stipriai, bet be jokių žaibų. Ilgok iki manęs ėjo. Čia kartais arba labai stipriai, arba paprastai palyja. Va tokie juoduliai praslenka. Nu ką, 16.9. 1139 kilometrą. Čia kaip ir nieko vietą pavalgyt. Šiaip, kuom gerai tos didelės vietos, tokios furistinės, kad ten tokios namų šeimininkės supratingos. Va vakar, kai buvau panašioj vietoj, tai iš karto ta moteris, tipo, pasakiau, mygo rentai, vadinasi makaronai su kiaušiniu. Sako, dviguba tą makaronų, jo, sako. O va šiandien buvau sustojęs, tai pana padarė tokį guzelį makaronų, tai ten nei pavalgyt, nei ką. O tenais turbūt jau moteris pripratusios, kad jau furistai, kai atvažiuoja, tai jau normaliau valgo. Tai kažkaip reikia ir man stengtis stoti į šitas tokias masinės sustojimo vietas furistų. Tai ir žinai, kad visą laiką dirbs. Ir maisto turės, nes kartais tai neturi kažko. Jo.
Nu, sustojau pavalgyti, radau kažkokią vietą. Pusiau kaip hotelis, kažkas tokio, pusiau valgykla. Pasiėmė šaltos kavos. Nu ir noriu kuo greičiau pavalgyti, nes jau temsta. Dar ir lyt pradėjo, tai galvoju, jau reikia lysti po stogeliu, greit pavalgyti. Gal per tą laiką praeis debesėlis, o gal ir nepraeis. Nusižiūrėjau porą vietų, kur būtų galima įlysti, nes dabar prasidės vien plantacijos be jokių miestelių. Tai keletą keliukų radau tokių. Na jau kaip ir minėjau anksčiau, karoke, tai čia nais užima didelę dalį pramogų, tai beveik kiekvienam rimtesniam restoranėlį galima rasti printuvą su balsavykais ir mikrofonu pajungtų. Šiaip dažniausiai šitų garsiakalbių kokybė labai prasta. Arba jie nemoka sureguliuoti stiprintuvų ir tenais ant dugno užsukur ir tiesiog viskas cypia ir jie ten dainuoja. Arba tiesiog garsiakalbė jau labai labai suplyšia. Nu, šneku tai, ką dažniausiai girdžiu važiuodamas pro gatves, tie patys koncertai, ta prasme, tos visos vestuvės gatvėse, kažkokie renginiai, kur kolonėlės pajungtos, visą laiką beveik garsas eina ant max. Tai jie kažkaip žiūri tą kuo garsiau, bet kokybės tenais beveik visiškai jokios nėra. Ir tai koksai 95%. Nu, kartais pasitaiko, kur kokybiškai groja jie, bet šiaip tai dažniausiai tiesiog užsuktas garsas. Ir net jeigu ir nedaug žmonių, net tenais, tarkim, sėdi 5 žmonės, va tokios va kolonėlės, ten užsuktos vos ne ant dugno ir ten kažką žmogus šneka, vietoj to, kad ten iš jūsų net galėtų nenaudoti tų garsiakalbių, bet nu jie kažkaip mėgsta tuos garsiakalbius. Nori būti išgirsti, tai kažkaip ne per tą prizmę eina. Nu viskas, baigiau valgyti, šiaip skaniai padarė man čia tą nasi gulėm. Išgėriau es cappuccino, bet norėjau dar, tai spyliu savo kakavinę pieną. Dažnai taip darau, išgeriu, kadangi dar lieka ledukų daug, jie daug ledukų įdeda ir dar lieka visas pusę puodo, tai kad tuos ledukus išnaudoti, aš savo gėrimą įsipilu, ar tai tos sultis kažkokias, ar tai va kakavinį pieną. Tai realiai gaunu 2 porciją. O jie tai nieko nesako, jiems tai nesvarbu. Pas mus Lietuvoje turbūt nelabai leistų savo kakavinę pieno piltis. Nu, aš savo taip, kad grinai atsinešt maistą pavalgyti ir išeiti nedarau, aš visą laiką užsisakau, bet va papildomai, kad tiesiog tą ledą, kurio dar yra daug ir kuris dar mane galėtų atgaivinti, išnaudoju. Tai va, kažkokia savo sultis, kurios jau būna tašėje įkaitusios, įpilu, ledukai atgaivina ir visio, turiu dar vieną šaltą gėrimą. Tai čia, kad labiau nereikėtų kažkur kelyje gerti karšto, ten jau sušilusio tašėje, tai išnaudoju ledą. Nu, už 700 metrų turėtų būti toks įlindimas, matysim, kas ten per vietą. Aš per mepsus mačiau šitą, va, atvirą plotą tokį. Bet jisai visas apžėlės, ne žolytė, kad pasistatyti palapinę. Ši vieta tai labai gera tokia, šalia kelio, bet kaip ir apaugusi. Bet ant tiek apaugus, kad man pačiam net neįmanoma įlįs čia bus, tai nelabai. Šitą zoną nelabai. Arba čia važiuot gilin. Nežinau, reik pažiūrėti žemėlapį. Jeigu nieko aplinkui gero nėra, tai pavažiuosiu ir čia kažkur nakvosiu. Tik tamsu man. Tu jau palmių tamsumas atsibodęs.
Noriu šviesesnių vietų. Nusižiūrėjau vietą. Ai, paprasta prie keliuko. Mes jau tą palapinę. Dzin. Biški pavargęs, 123 kilai. Norisi jau užtiest kojas. Plius paskui po šitos nelabai yra kur važiuoti. Paskui vėl miestelis prasideda, kaimelis. Tai jau vėl negerai. Tai nusprendžiau čia ir likti. Koks takelis. Čia labiau pagrindinis takelis. Šviežios palmės. 3 metrų. 2-3. Čia ir nusimėsiu. 1-2-3,5. Not bad. Na štai viskas. Apartamentai pastatyti. Šį palapinę pasistatau apie kokias 5-7 minutės. Ir tada ramiai viską nusikraunu nuo dviračio. Dar ramiai kokie 10 minučių. Ir viskas. Turim namus. Šiaip gerai, kad dar palijo čionais prieš mano pat atvažiuojant. Tai truputį ir uodus nuvaikė ir temperatūra pakrito. Bet jaučiu, kad biški karštis muš. Drėgmės nemažai. Tai paprakaituosiu. Nu, biški pasnaučiau, dabar jau tuoj 10, kažkaip norėjusi biški palsėti prieš vlogo montavimą, kad ne iš karto klapsinčiom akim montuotų vlogo. Dar pasižiūrėjau žemėlapį, prasme, mano viena mėgstamiausių veiklų, tai analizuoti Google Maps'us. Aš dar univero laikais neturėjau išmanaus telefono, aš universitetą pabaigiau. Be išmanaus telefono, kas buvo 2017 metais, tai viena mano smagesnių pramogų būdavo per pamokas, per paskaitas kartais draugų grupiokų prašydavau, kad paskolintų telefoną, kad galėčiau Google Maps'us tiesiog žiūrinėti. Jo, bet nebijokit, nebuvau nepavyzdingas studentas. Univerą pabaigiau 9. Tai žodžiu, ką pasižiūrėjau. Dėliausiai čionais maršruto ir laikus, kiek čia kas gali trukti man. Tai man dabar nuo mano mėgojimo vietos, čia Palembangas rytoj pasieksiu, iki uosto, iki kelto yra, kaip patys matot, 500. Oh shit. Ne, dar nevarom. 5-4-5 kilometrų. Tai mano planas yra šitą distanciją įveikti per 4 dienas. Tai sakykime 1, 2, 3 ir 4 dieną varyti iki tamsos. Paskutinis keltas atrodo 8 vakaro, o gal ne dar vėliau. Sėsti keltą, persikelt ir dar apie kokius 5-5 kilų paminti Javos salos pakrantė. Čia yra va toksai maršrutėlis, kad paskui penktadienį, mes čia kalbam dabar apie pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, ir ketvirtadienis dar užsibaigtų čianais, ir tada penktadienį man beliktų 60 km iki migracinio, o šitas taškelis, kontorai migracijai kelias, taip vadinasi. Nes matot, kame bėda, jie dirba tik tais iki 2:30. Tai aš turiu atsibelsti penktadienį anksčiau, tai todėl turiu ketvirtadienį naktį biškį papumpuoti, kažkur apsistoti šitam kelyje. Čia visur ryžių laukai, tai nežinau kaip seksis, blogiausiu atveju kažkokį homestay'ui pasimsiu. Nu ir tada penktadienį jau kokią 8 ryto išjudėčiau. Ir ant pirmos, ant pietų jau būčiau kontoroje, prasitėsiu vizą, tada užsuku dar į kokią dviračių parduotuvę, pasitvarkau dviratuką ir jau aš atsilaisiu, nes galiu važiuoti pas Vytautą. Tai va tokia mano mintis rezgama. Nes matot, ta kontora šeštadienį sekmadienį nedirba.
Ir aš nežinau, jie čia man skaičiuos tą baudą, kad turėjau prasitęsti. Nu čia labai painiai gavosi, nes šiaip oficialiai aš turėjau prasitęsti iki kovo 5, kažkas tokio, kas jau praėjo. Bet aš kaip prieš minant dviratį, aš su kontoro suderinau, kad jie man leis iki kovo 21. Sakau, viskas ok. Ir paskutiniam žinutėm vėl jiems ten buvo ne ok ir jie nori, kad kuo greičiau važiuočiau prasitęsti vizos. Nes šiaip už kiekvieną dieną yra, kaip jau esu minėjęs, vėlavimas 60 eurų. Viena diena 6 eurų, 1 milijonas rupijų. Kiekvieną dieną skaičiuojasi. Tai aš nežinau, čia man skaičiuos, neskaičiuos nuo kovo 5 kiekvieną dieną, bet kaip ir neskaičiuos, bet kokiu atveju noriu nugreičiau šitą reikalą susitvarkyti, o šeštadieniais ir sekmadieniais nedirba kontora. Tai va turiu spėti tada bandyti ant penktadienio, nu kad pirmadienį visko nenusikelti. Tai va, jeigu penktadienį spėčiau susitvarkyti vizą, tai būtų labai super. Bet nu, to kaina bus, kad biškį reikės papompuoti. Kas gerai, kad tenais jau Džakartoje po kelto, realiai vien lygus kelias, jokių kalniukų, nieko, tai galėsiu savo ramiai minti dviratuką be jokio streso. Tik tais, nu kad va, tai va gausis biškį daugiau kilometrų ir daugiau valandų to minimo. Pavyzdžiui, šiandien keltas paskutinis yra 11 valandą, tai man atrodo dėl to, kad savaitgalis, tai čia iš viso būtų super, kad ir ketvirtadienį būtų iki 11, tai aš ten galėčiau savo ramiai minti ir su tamsa atvaryčiau iki kelto, pasidarau COVID testą ir sėdu į keltą 2 valandos ir aš jau džiavui. Bet man atrodo, paskutinis yra 8 darbo dienomis, nes yra dar ekspresas ir reguliarusis keltas, tai... Bet jie kaip ir panašiom valandom varo, tiesiog skiriasi greičiai. Tai va, tiek informacijos. Tikiuosi, neapkroviau jūsų galvų. Ne, čia joks mokslas, tiesiog reikia biškį paminti. Sakau, jeigu ne viza, tai... Ta prasme, neskubėčiau savo čia ramiai į dieną po 9 kilų, po 100 kilų minčiau ir per savaitę atsidūrčiau toj Džakartoj. Bet kadangi viza, jeigu čia tikrai po 100 eurų į dieną bauduos mane, nu tai kažkaip nesinoriu, kad ten susikauptų 600 eurų už 10 dienų. Nu, paskui jau nebereikės šitų pratesimo bairių, jie jau patys prasitęs. Dabar esmė jiems padaryti mano nuotrauką ir piršto antspaudus paimti. Tai aš kaip suprantu, tas įvyksta ir jau su jais galiu atsisveikinti ir jiems toliau lieka mano pasas, nes aš taip be paso keliauju. Mano pasas yra telefone nufotkintas, bet šiaip keltose vietų tiesiog ID prašė ir jiems užteko ID, nes tiesiog gal nusirašė ten vardą, pavardę ir viskas. Tai šiaip va visos va tos vietos, kur nakvojau homestay'ui, kur nuomausi kambariukus, tai va visi prašė kažkokio mano dokumento. Tai bet ID jiems puikiai tiko, net nereikėjo rodyti paso nuotraukos. Nes kažkaip prieš kelionę dvejojau palikti agentūrai savo pasą, kaip čia dabar per salą 5000 km minsiu be paso plus keltas, bet niekam nereikia, nuotraukos užtenka irgi paso, ID kai kuriuose vietose irgi užtenka, tai kaip ir viskas ok. Tai vat, tiek info, o dabar jau kažkaip biškį atsigavau, palsėjau, nuprakaitavau, einu montuot vlogelį, jums gero vakaro ir susitiksime rytoj kelyje. Čiau.